Ar Paryžiaus katedros gaisras prislėgė tik prancūzus ar ir lietuvius? Šiandien kalbame studijoje su gide, savaitgalio ekskursijų gide ir keliautoja Gabija Lunevičiūtė. Labas, Gabija. Sveiki. Tai kaip tau atrodo, ar lietuvius irgi taip pat jautriai palietė šis gaisras ir na, visos tos liepsnos, neteko vertybių prancūzai tikrai daug? Na, iš tiesų būtų galbūt sunku ką palyginti ar taip pat ar ne taip pat, bet kad prislėgė, nuliūdino. Sukėlė įvairių labai jausmų, tai tikrai taip, užteko tiesiog vakar pasižiūrėti socialinius tinklus, kaip visi dalinasi, užteko pasikalbėti, kad ir šiandien ryte vežiodama šunį su kaimynais, visi kalba apie tą patį, net ir tie žmonės, kurie dar nespėjo ten nukeliauti, arba buvo labai seniai, arba gailisi, kad buvo, bet neužėjo į vidų, visi tikrai labai, netgi kai kurie žmonės pasakojo, kad net ir verkė, nors atrodytų, kad yra ir ta kultūrinė kažkokia tai distancija ir gal ir istorinė distancija ir geografinis yra atstumas, tačiau na, man yra sunku įsivaizduoti ir prisiminti kokį nors kitą panašaus masto įvykį, kada žmonės šitaip na, galvotų vienu metu apie tą patį. Ir man atrodo, kad šis gaisras iš tiesų daugelyje žmonių, taip pat turbūt ir manyje, iššaukė arba prikėlė kažkokius tai jausmus ir mintis, apie kuriuos žmonės net nenumanė, kad kada nors, kad juos iš viso turi. Štai pavyzdžiui, mano viena kolegė, su kuria mes taip pat pasakojam vilniečiams apie miestą, sako, tai yra taip baisu, kad man net baisu pagalvoti, o kaip aš jausčiausi tada, jeigu taip nutiktų Vilniuje, pavyzdžiui, jeigu degtų Vilniaus katedra, kuri ir istoriškai, ir architektūriniu požiūriu na, nėra taip vertinama pasaulyje, kaip kad Paryžiaus katedra. Dar vienas dalykas turbūt yra tas, kad Paryžiaus katedra yra, ilgai galvoju ir nesugalvoju kitos katedros Europoje, kuri turėtų tokią reikšmę daugeliu žmonių iš literatūros pasaulio, iš muzikos kūrinių. Gira ir muziklai pastatyti, ir spektakliai. Tiek lietuviai statė, tiek užsienį galų gale. Pats kūrinys Paryžiaus katedra, tai yra tapęs tarsi bendrinis pavadinimas. Tai, na, man atrodo, tikrai tai yra labai, ir kai kurie netgi sako, lyg ir šventvagiška mintis, bet, na, buvo teroro aktai, sprogimai, mugės, sunkvežimiai, tai yra vilkikai važiavo į žmonių minę, taip tai yra baisu, tai yra labai baisu, bet kad taip vienu metu tiek daug atsirastų žinučių ir ašarų dėl sudegusios Dievo motinos katedros Paryžiuje, na, tai kiti sako šventvagiška, bet man atrodo, kad man yra dar skaudžiau tai matyti ir girdėti. O kaip tau atrodo, ar padaugėja? Lietuvių vykstančių ten pasižiūrėti, na, kas liko, kiek išsaugota ar ne? Na, sunku tą klausimą tai vienareikšmiškai atsakyti, bet šitas įvykis, kaip tai skambėtų keistai, jis iš tiesų dar kartą priminė pasauliui apie architektūrinės vertybės, apie galų gale na, kultūrinės vertybės ir jeigu kurie nors keliautojai atvykę į Paryžių. Anksčiau gal nebūtinai matė reikalą specialiai nueiti atstovėti ilgą eilę. Nu, jos tikrai būdavo labai labai ilgos. Tam, kad patektų į vidų, gal ten pakailėdavo kažkiek ten tų eurų. Tai man atrodo, kad dabar, jeigu ten kažkas jau bus nuvykę, nebejotinai eis, žiūrės, bent jau tai, kas yra, ne kas yra pasilikę. O gal vertins ir tos objektus, kurie dar yra, na, ir gaisrų nepaliesti ir dar išsaugoti. Tikra prasme, iš tikrųjų, nes daugelis žmonių pradeda galvot, kad, na, visa tai yra be galo trapu. Kad ir gyvenimas žmonių yra labai trapus, ir pastatai, kurie išstovėjo 800 metų nepaliesti nei pasaulinių karų, nei prancūzų revoliucijos, na, kad jie yra. Ką mes darom? Mes skrendam į kosmosą, mes fotografuojam juodąsias skyles, mes toj kraustysimės į Marsą, klonuojam gyvūnus, patys mokam transplantuoti smegenis jau turbūt, o čia yra ugnis ir tu stovi prie vandens telkinio, prie upės, prie senos ir tu nieko negali padaryti. Tai tas bejėgiškumo jausmas iš tikrųjų pažadino naujas mintis ir jausmus žmonių ir tikrai kiti objektai lyg ir gauna kažkokią tai naują vertę. Taip, jie stovi, stovėjo, bet klausimas, ar stovės. Ir mes čia gyvendami Lietuvoje, Vilniuje, nei mano karta, nei mūsų tėvų karta neatsimena nei vieno kažkokio tai didžiulio tokio gaisro miesto centre. Na gerai, ten kažkoks prekybos centras gal tikrai buvo, bet kad tokios vertės statinys. Žmonės vyresni, kurie dar prisimena antrąjį pasaulinį karą, jie dar yra gyvikai, kurie jie tai prisimena, bet mes to nematėm. Ir čia buvo turbūt daugelis žmonių, kad ir per televizoriaus ar kompiuterio ekraną monitorių, na, pirmas toks patyrimas, kuris tikrai skatina atsigręžti tai, ką turime mes ir labiau saugoti. Ačiū tau, Gabija, už pokalbį. Nu, dabar pažiūrėkime, kaip pasaulio ir Lietuvos garsenybės reagavo į šią nelaimę.